O kaip tu paaiškini vis dėlto tą atėjimą? Kaip atsitiko, kad atėjo ne tas Landsbergis? Ta prasme, Landsbergis, kuris buvo labai skeptiškas. Vytautas Landsbergis buvo labai skeptiškas dėl nepriklausomybės. Ir jisai ten kritikuodavo savo sūnų. Rūta, tu esi išnagrinėjusi po kauliukus juos. Tu tikrai daugiau žinai negu bet kas kitas. Ir žinai, aš... Bet tu vis tiek analizavai tos įvykius. Nu kaip, aš vat irgi, ir profesorius Landsbergis irgi buvo mano svečias New York'e, reiškia. Tai irgi vat tais laikais, tai neatsimenu, 86 metai, 87, žinai. Man dar iki sąjūdžio, ne? Man paskambina Šepetys, jis sako, atvažiuos toks kultūrininkas Landsbergis, tu jį paglobok. Buvo, šiaip tai ne dėl visų skambindavo, ten koks ar Dichavičius, arba Andrius Svirka, arba ten kas nors dar atvažiuodavo, ir jie pas mane gyvendavo, ir aš juos irgi, bet be jokių skambučių. O čia man buvo paprašymas, nu, aš man buvo tiesiog, tie žmonės man buvo... Ir kas ten veikia? Žinėjau, mes per visokius jo draugus, ten visą kitą, aš buvau vairuotojas ir kas tik nori. Nu, tai vat, nu, buvo, tai, ir aš nepasakyčiau, žinai, nu, tai buvo žmogus, kultūrininkas, man šis kultūrininkai pažįsta, nu, man patinka tie žmonės. Čia da Fliuksuso istorija, ne? Ne, Fliuksusas ta istorija, man galbūt aš to išlaikau, kad jį biškį tokie iš piršto išlaužta, kadangi aš ten irgi visą laiką ten ir Meko, su Meko labai daug bendravom ir vis, irgi svečius pasidavau ir vežiodavau ir ten išvežiodavau jo svečius ir ten kokį Joko Ono veždavau namo arba ten kokį nors. Vežiai Joko Ono namo? Ten, bet buvo tokių ten pasisvečių, žinai. Taip, ten dėl to labai ten, buvo labai visiems įdomu. Ten, žinai, garsiausiai Amerikos poeta. Ginsburgas vežu ir per tokį lietų, nieko nesimato. O jis man pasakoja apie reiškia, kaip jis buvo Vilniuje, kaip ten visa kita. Ir man įdomu, aš negaliu net įsiminti, nes viskas aprasoja. Nes Ginsburgas buvo gerokai užgeręs, reiškia, ir iš karto visą mano mašiną užrasojo. Reiškia. Ir jis kaip papasako, kaip Vilniuje visi išsigando jo nu, ten gyvenimo būdo, pažiūrų ir panašiai. O man buvo gėda, aš nieko nebuvau jo skaitęs. Aš žinau, kas jis toks. Nu, tai per Aleną Ginsburgą tai išėjimas buvo jo, į visą tuometinę grėtinėlę New Yorko, kultūrinę. Tu neveltai paminėjai Joko Ono. Tai jinai viena iš ten jų. Buvo ir iškas ir šitą Radzivil kunigaikštienė ir buvo ir taip, buvo šitą ir tai čia, kad to pasakė, Žaklin Kennedy sesuo Radzivil šitą. Ir buvo, aš atsimenu, Meko filmo pristatymas, ten aš stoviu dikumoje, skaičiuodamas savo gyvenimo sekundės. 4 valandas. Tai. Modernaus meno muziejų, tai po 1,5 valandos jos visos tyliai dingo. bet ten tas lygis buvo toksai. Ir jisai atvažiavo su šita patūsinti Landsbergis. Ne, jis buvo šiek tiek ėjo per lietuvius. Jis per lietuvius, bet žinai, tai visokių tų senųjų lietuvių, inteligentųjų. Tai visuomet, aš visuomet džiaugdavausi, nes per tai aš dar viską nors irgi susipažindavau. Ir man pačiam buvo kaip tie visi istoriniai, jie buvo visi istoriniai žmonės. Bet žiūrėk, Landsbergis tada nesibjaurėjo. Aš ne vieną tokį žmogų nesibjaurėjo Vilium Kavaliausko, ne? Ne, tai dar sakė, ką tu, sako, kai grįši atostogų, sako, tai mes su Gražina būsim, žinai, džiaugs žerius arbatos, žinai, ir visą buvo... kitą. Ne, kad žinai, aš tais laikais mes visi pirmiausiai buvom tarybiniai. Tai visi buvom tarybiniai. Antra, aš buvau, nu, tikrai turėjau šansą šiokį tokį, nes pabūt kitoj Lietuvoj, netarybiniai, žinai, ir pažintas visus istorinius žmonės, tai raštikį, ten ir vis, nu, tai visko, ten tokių asmenybių, kurie susitikau, gyvus, nu, reiškia. Žinai, žinai, vietoj, tu gal pasakyk tokį vieną dalyką, nes tu dar esi, tiesiog, kad suprastu, kad Kavaliauskas nėra iš, kaip pavyzdžiui, jeigu mes pasiimam kokį Užkalnį, tai senelis, ten revoliucionierius, ten ir taip toliau. Tavo šeima kitokia, tavo tėvas mano buvo jo, visai kitoks. Mano, žinai, tai iš kitokio šeimos. Mane, vat, kaip tik ir kvietė į radiją diskusiją apie, kaip ar reikia uždrausti, paskelbti nusikaltėlio komunistų partiją. Tai, žinai, mano šeimoje nieko nebuvo iš jos. Mano tėvas buvo Šaulių sąjungoje, mano tėvas buvo Plechavičiaus armijoje. Ir, škesi, ir Plechavičiaus armijos istorija išlindo 47 metais.
tėvas buvo Želvos progimnazijos direktorius ir jam pradėjo siūlyti į partiją stoti ir pasikniso biografiją, rado Plechavičiaus armiją. Vietoj to, reiškia, jis jau to išmetė, net iš mokytojų išmetė. Tai mes paskui važiavom iš Ukmergės į Veisėjų rajoną, į Kapčiamiestį, nes ten kažkoks tai tėvo pažįstamas trečių sekretorium buvo, ir kad jį kaip nors pridengs, ir jis vėl Kapčiamiestį direktorium buvo, ir atėjo popieriai, ir vėl iš direktorių. Ir nikome tėvas į jokią partiją neįstojo, paskui paaiškėjo, kad dar buvo ir birželio sukilime. Tai jis sako, mes taip išvengėm. Tai mano šeimoje to nebuvo. Nors šiandieninių visų, šiandieninių valstybės, taip tų vadovų ar panašiai šeimos, jie visi yra iš tų nusikaltelių šeimos. Va. Tai ir pasakė iš tikrųjų formulę. Kad kažkokia tai, ir jie kažkokiu mazochizmu užsiminėja. Jie gerbėtų to, kad bandytų suprasti, kaip gyveno jų tėvai, jie jos nori paskelbti nusikalteliais, po to jų bijotis, jų gėdytis ir meluoti. Ir va, viskas patys įsistumė į savo tokį aklį. Aš mano tėvukas buvo, aš jau didžiuojusi, jis buvo toks, koks buvo, jeigu jis būtų buvęs įstojęs į tą partiją, gal kokią aš būčiau dar padaręs karjerą, po tos karjeros būčiau smarkiai nukritęs ir būčiau toks prasigėręs, koks nors, taip sakant, žmogus, o dabar aš neprasigeriu vien todėl, kad... O Plechavičiuko sūnui reikėjo stipriai mokyti? Žinai, jo, aš aukso medalių mokyklą baigiau ir universitetą ir vadovų diplomų, bet tai čia tiesiog, bet čia gal buvo taip, kad... Dabar kalbant apie tas pasakymas, jie visi jie yra iš nusikaltelių šeimų. Aš man net nekyla, tai aš sakau, jie iš tų vadinamųjų nusikaltelių, aš nelaikau jų tėvų nusikalteliais. Bet, pavyzdžiui, ar aš klausinėjau, pavyzdžiui, kunigo Grygo klausinėjau, pavyzdžiui, kaip jisai jaučiasi, kaip jisai vertina, pavyzdžiui, Čmilytės pasirinkimą. Jisai irgi sakė, tėvų senelių nepasirinksi, bet būtų buvę politiniai kultūrai geriau, jeigu jinai būtų supratusi ir nėjusi, nes vis dėl to, kai atvažiuoja žmogus... Kunigas Grigas dirbo Lazdijuose. Taip. Ir jisai, mano mama, pradinių klasių mokytoja, labai su juo bendravo. Nes mes klebonėje priešais buvo, reiškia, mūsų tiesiog priešais, per gatvę tik tai, reiškia. Ir aš atsimenu, kad Grigas vėjais pavertė visą ateistinį darbą, reiškia. Nes jis bendravo su tais vaikais, su jaunimu ir visą kitą rytą paprašė ten partinę valdžią, išvežkite tą Grigą, nes čia bus blogai. Su to, reiškia. Va, tai jisai irgi tą patį pasakė, kad, kaip tu tėvų negali nei pasirinksi, tu nei senelių nepasirinksi, bet va tas moralinis supratimas, kad nederėtų, tiesiog nederėtų vaizduotis. Bet kai mes turim, pavyzdį to paties Landsbergio, ne, tėvas globotas tikrai tarybų valdžios, jau tas tininio monografijų, tu ten nieko nepritempinėsi, tiesiog yra archyviniai dokumentai, Sniečkaus palikti memuarai, kur dienoraštis, kur buvo Žemkalnis, sakė, kad būtas per mažas ten, maždaug suraskite būtą kitokį Žemkalniai. Bet iš to viso yra nulipdoma, mane ir įdomu, kai iš to viso yra nulipdoma, iš to iš tikrųjų tokio kolaboravimo yra nulipdomas patriotizmas ir visiškai tais tarybiniais metodais, aukštosios partinės, nežinau, metodais, yra išsiugdoma tokia, aš nežinau, kaip ją pavadinti, tokia kažkokia grupuotė tokia, jinai neturi kažkokių politinių pažiūrų, jeigu tu žiūrėsime dabar į dabartinę valdžią. Čia vadinosi konservatoriais, dabar labai jau ta tokia marksistinė, trockistinė jų ten ta filosofija atėjo ir požiūris į gyvenimą. Bet jie tokia valdžios paėmimo mašina, tokia labiausiai bolševikinė, man labiausiai panašinės. Kaip ten sakė Leninas, kuo geresnė agitacija, tuo reikalinga mažesnė organizacija valdžiai paimti. Čia tokia klasika. Ne tik tai Maldeikienė negali Leniną. Bet matai, žinai, aš tai žiūriu, taip šiam, kaip mes su mūsų profesija nori, nenori, tu bendrauji su kuo daugiau žmonių. Ir aš ir
Ir tu ir konservatorių partijų, aš turiu sutikti žmonių, kurie man labai mėly, su jais bendrauju, su, mes turim Tai jau kažkokių būtent, va, bendrų. Ir aš, ir, bet, žinai, bet irgi keistai pamačiau, kad va, tie žmonės, kurie va, tokių plačių pažiūrų, kurie tai jie karjeros ten nedaro. ne. Nedaro, jie, bet jie gyvena kaip po savo. Na, aš irgi, aš esu socialdemokratas, partijos narys, su manim partija nedraugauja per daug, bet nu, kad įtarė, kad aš su visais bendrauju. Ne, tai aš, tas nėra blogai, kad su visais bendrauju. Mes ne, negalim Lietuvoje tokioj mažai valstybėlį pasturėti lagerius, apsijuost spigliuotą vėlą, reiškia, nušvilptą iš ten, iš pasienio, reiškia, ir taip gyventi. Mes turim bendrauti, mes turim diskutuoti, kodėl Vokietijoje, supranti, vat man draugas už vakar paskambino, jis iš Frankfurto ir pradėjo aiškinti, kuo skiriasi Britų demokratija nuo Vokietijos demokratijos. Nes, sako, Britų tai yra, kas laimi valdžią ir tada jie su nieko net nebendrauja. Nesidalina. Mes čia laimėjom ir mes dabar valdysim. O Vokietija visą laiką ieško kompromiso. Ir žiūrėk, vat Vokietija, tai ta didžioji koalicija buvo, tai su, visi krikščioninis demokratai su socialdemokratais ten vėl. Tai ir ta šalis pasimokiusi, matyt, pasimokiusi visų per tų po karų, po visą kitą, kad reikia gyventi demokratiją. Aš vat prisimenu, vat netgi Gaukas tada atvažiavo į Lietuvą ir pasako, kaip jie sprendė tų štazį agentūros likimą. Bet jie išviešino viską. Jo, bet jie išviešino ir jie labai gerai. Ir įdomiausia tai, kad jie netgi tą vat, savo didžiausią šnipą, kurį norėjo teisti, o paskui neteisė, sako, kad jis Vokietijai tarnavo, tik tai tokį Vokietijai, kokia tuo metu buvo. Mes dabar, žinai, atrodo, kad o, kaip jis galėjo gyventi tuo metu tarybų Lietuvoje. O kur mes tada galėjom gyventi? Paryžiui. Tribino Marcinkevičius yra no. pas tą situaciją labai, aš jau nepakartosiu tos citatos, bet ir jisai kreipėsi į emigrantus, kurie po to per Atlantą mokina gyventi čia gyvenančius. Mes irgi tokių situacijų dabar turim, nes emigracija ir didžiulė. Jisai ko ne išdavikai sakė, o jūs mus paliko čia gyventi taip, kaip mes gyvenom. Taip.